Pasibaigus pirmajam Eurolygos ratui, pirmoje vietoje atsidūrė Malagos Unicaja ekipa iškovojusi visas 5 pergalės. Antrą trečią vietas dalinasi Pirėjaus Olympiakos ir Vilniaus Lietuvos ryto klubas. Vilniečių antrojo rato pirmoji varžovė FS Pilsen ekipa yra ketvirtoje vietoje. Šiemet FS Pilsen ekipa susirinko tikrai galingą ir pajėgę sudėtį, tačiau jos nepavyksta išnaudoti. Turkijos ekipoje galima išvysti daugybę žinomų ir skambių pavardžių, tačiau iš šios gausybės puikių žaidėjų geriausiai komandoje sekasi Butzi Tortonui. Komandos amerikietis vidutiniškai sumeta po 11 taškų, atkovoja po 4 kamuolius ir atlieka po 4 rezultatyvius perdavimus. Jam puikiai talkina serbas Igoris Rakočevičius, kuris vidutiniškai pelno po 11 taškų ir atlieka po 4 rezultatyvius perdavimus. Kitas komandos lyderis ir puikus snaiperis Čarlzas Smitas. Amerikietis vidutiniškai sumeta taip pat po 11 taškų. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa tik lemiamomis minutėmis pralaimėjo Malagos Unicaja ekipą. Nors Lietuvos rytas ir pralaimėjo, tačiau komandų išsiskyrė daugybė žaidėjų. Artūras Jomantas sužaidė vienas geriausių savo Eurolygos varžybų. Prieš Malagos ekipą krepšininkas pelnė 16 taškų, atkovojo 4 kamuolius ir atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Tik antroje mačo pusėje aikštelėje pasirodęs Dejanas Dorovnikas per 17 minučių surinko net 15 taškų ir atkovojo 4 kamuolius. Į savo buvusios komandos krepšį Bojanas Popovičius negailėjo taškų. Serbas pelnė 15 taškų, po krepšiai sugriebė 4 kamuolius, perėmė net 3 kamuolius ir atliko 2 rezultatyvius perdavimus. Jaunasis komandos puolėjas Milko Pielica taip pat pridėjo svarų indėlį. Žaidėjas pelnė 12 taškų ir atkovojo 3 kamuolius po krepšiais. Stambulo krepšininkai tikrai nepamiršo to, ką su jais padarė vilniečiai. Todėl jie tikrai neleis taip lengvai išsivežti pergalės iš Stambulo, kaip tai pavyko padaryti Zimnice. B grupės varžybos tarp Stambulo FS Pilsen ir Vilniaus Lietuvos ryto šį ketvirtadienį 20 val. Tiesioginė transliacija iš Stambulo, Turkijoje.